Labas rytas visiems. Šiandien pasidariau keletą darbelių. Atsimenu tą žemėlapį, kur jums rodžiau Čilės. Ir jis ir taip sudalintas, nu, nėra patogiai. Nes Čilė velniškai ilga. Tuo parodysiu, ant kiek ilga. Ir aš šiaip niekad nesu matęs žemėlapio, kad jisai būtų sudalintas 1, 2, 3, 4. Dažniausiai žemėlapiai būna arba telpa ant vienos pusės, arba būna viena pusė pilna ir kita pusė pilna. Tai žodžiu, sudalinimai du būna. Aišku, nežinau, gal būna ir tokių išskirtinių šalių, kokios ten įdomesnių formų. Tai aš nusprendžiau abi dvi pusės nusiskenuoti. Tą ir pasidariau, nusiskenavau ir susijungiau per Photoshopą. Ir žiūrėkit, tas gavos. Pala, reikčiau taip padėti, kad matytumėt mastelį. Turbūt. Ok. Va. 2,40 m. Ir čia mastelis yra 1 prie 1 750 000. Arba tiksliau, paprasčiau, 1 cm žemėlapį atitinka 17,5 km realybėje. Tai va, tokia tavo Čilė. Tokio jinai yra ilgio. Lemočki. Žiaur, niekad nepagalvotum. Tai jeigu mes lygintume šitą valstybę kažką panašaus pas mus Europoje, tai jinai būtų nuo šiaurės Italijos iki pat Nordkapo per visą Europą. Aišku, šitas žemėlapis gal ne visą laiką patogus žiūrėti tiesiog kur važiuoti ir panašiai. Gal šitas variantas yra paprastesnis, nes tie kilometrai taip greitai nesirenka, kad tau čia reikėtų vis tą žemėlapį vartyti. Bet iš kitos pusės šitame žemėlapyje labai lengva ir smagu parodyti mastelį. Taigi, jeigu tu esi va čionais kažkur, tam va apačioj ir sakai, nu ką, man dabar reikia nuvažiuoti štai va ten. Tai tada taip labai žiūrovai ir pačiam savo pasijaučia išties, kokia didžiulė yra šalis. O čia ilgis 2,40, o plotis bent popieriaus tai yra 42 cm, bet kaip patys matot, beveik visur telpa įspindi tą Čilę. Mažiau, va, 10 cm, nes ta geltona linija, tai čia yra valstybinė siena, čia tai Argentina. Nu tai va, tiek va tos Čilės. Tokia. Dešrelė. Vrum. Tai va, kur aš planuoju atskristi, tai Santiago. Tai jisai yra maždaug, nu taip kaip ir truputį aukščiau negu Čilės vidurys. Tai ką aš dabar noriu pasidaryti su žemėlapiu. Oi, korona. Tai turbūt pasimsiu izoliaciją, paprastą lipnę juostą, tą skaidrę. Ir suklijuosiu visą šitą žemėlapį. Ir toks gausias kaip įlaminavimas, nes aš atsispausdinau. Ir jie neturi kažkokio tokio special popieriaus, kaip va būna, pavyzdžiui. Šitas va žemėlapis, jis jau toksai labiau plastika ir nelabai ir bijo tos drėgmės. Čia yra paprastas popierius, 90 gramų, tai reikia jaučio jį tiesiog paprastai izolkę. Daug sluoksnio ant viršaus, gražiai, tolygiai suklijuot. Ir gausis toks savotiškas įlaminavimas, šiaip daug kas taip daro, kai nėra kitų sąlygų. Ir bus. Paskui susilankstysiu ne rulono, bet panašiai kaip šitą žemėlapį. Turėsiu tokį pailgą. Gerai, tai einam prie darbų. Thank you.
Neatsimu, kada taip lankščiau žemėlapis ir apskritai jau senai taip popierių lankščiau. Paskutinis kartas turbūt buvo, čia nežinau, universo laikais, bet ne, dar kai dirbau architektu, tai irgi tekdavo brėžinių palankstyti. Bet jeigu jau būdus laikai, tenka prisiminti. Na, aišku, čia nebus idealu, bet kaip žemėlapiukui bus gerai, manau. Va jau laminuotas, tai kuo daugiau reikia. Neperlis ar dar nuo sniego kokio nesusigadins. Bet 2 m40 tai rimta. Aišku, universo laikais tai ten būdavo planšetai po 4 metrus, ten 5, gal net 6 metrai. Man atrodo, ilgiausias koksai buvo mano paties atspausdintas, tai man 8 ar 10 metrų. Koks vienas ilgas vientisas. Tik tais plotis buvo ne toksai 40 cm, o metras. Ar 8 ar 90 cm, jo, nes tokio rulono eina. Tai kai klausiau, o koks rekordas yra pas jūs spaustuvės atspausdintas, tai sakė, vienas darbas buvo 12 metrų. Tai va, visi šitie spausdinimo darbai, ypač architektūroje ir apskritai dizaine visam, tai brangu žiauriai yra. Labai išbrangina pačią specialybę. O ten kokiam, atsimenu, universo laikais kokiam inžinieriam, tai ten atsispausdant vieną, kelis apirmukus ir tai nespalvotus ten brėžinius ir viskas. Dažniausiai tokios jau būdavo peržiūros arba tie diplominiai. O va, būtent va, architektam, visiems dizaineriam, tai ten lemačkai, kiekviena peržiūra spalvotai, belie kiek tų lapų, dydžiai nestandartiniai dažniausiai, jau ten eina visokie, paskui pačiam bakalaurui nebeužtenka tiesiog ant popieriaus atspausdinti, spausdinant planšetų tokio, toks kartonas, vieninė ten plastiko, ten klijuoja, spausdina, nu žodžiu, ten planšeto kaina nuo 10, ten iki 20-30 eurų, o jų reikia bent 10, kiti po 5, ten 12 įvairiai. Aišku, čia kalbu apie diplominį, bet šiaip kiekvienai paskaitai, kur irgi būna kartą į savaitę, ten tarkim peržiūros, irgi turi daug atsispausdinti spalvoto, tai pff, ten taip pinigai krisdavo ant spausdinimo. Kamio, dėl to mes net jau pradėjom, mūsų viena pirmųjų tų laidų pradėjo skūstis realiai jau pačiam universui, ta prasme, sakėm, kodėl jūs taip išsikalnėt, kai dabar šiais laikais yra, ta prasme, kompiuteriai, turi monitorius, viską, galim viską per tą pasižiūrėt, pasitikrinti klaidas ir toliau eiti, grįžt namo ir dirbti. Ne, viską reikia atsispausdinti. Ten sakau, nu kartais gerai atsispausdinti, bet ten kiekvieną paskaitą turėti ten pluoštą popieriaus, už kurį ten susimoki kas kartą po 20 eurų, paskui vėl jį išmeti, vėl susimoki. Taip va, buvo truputį neadekvato. Nežinau, kaip šiais laikais. Ta prasme, po 3-4 metų, kai aš jau baigęs. Ar daugiau tas visas studijas skaitmenizavo, ar vis tiek universas, ypač KTU, myli popierių. Gal nėra labai ideali, bet jau vis, žemėlapis. Gal patogiai, va, kažką išsiskleisiu, susiskleisiu. Homemade. Kas nelabai mėgsta popierinių žemėlapį arba nemoka skaityti, tai jaučiu nesupranta, kam čia aš jėmu. Bet aš visą laiką jaučiu nostalgiją popieriniam žemėlapiam. Nežinau, mane tokie tikri, ką gali pasimti, pasipaišyti, užsibrėžti, pasižymėti. Aišku, tą patį gali padaryti ir ant Google Maps ar ten kitos, kokio kito appso. Bet kažkaip popierius yra popierius, nežinau. Gal aš per daug senamadiškas. Taip, elektronika.
Tai ponai ir ponios, čia mano visas rankinis bagažas beveik ir. Tai žinau, kad buvo tokių teiginių ir komentarų, kad ir pas tave neviršis 20 skaičiaus prietaisų ir panašiai. Tai čia truputį tokius skaičius pasiskaičiavau. Čia yra 16 baterijų ant šito stalo. Kamerų, powerbankai taip pat skaičiuoja kaip baterija, GoPro, ir viskas, ir dar drono. Tai čia yra 16 baterijų iš viso. Ir čia yra kaip ir 12 prietaisų, kuriuos galima krauti, tai skaitant kameros, laptopas, šitos kameros, tas pats prožikas, jisai kaip ir kraunasi, taip pat visi adapteriai, galima skaičiuoti kaip prietaisą, dronas, drono pultas, tai čia yra tokių 12 daiktų, garminas, ir iš viso tik tais 3 powerbankai, tai jie visi yra po 20 tūkstančių miliamperų, bet jie ne vienas neviršyje 100 VH. Tai vadinasi, jie visi yra leistini į lėktuvą. Nes jeigu būtų 100 VH, tada leidžiama tik tais 2 tokie. O šitie dar silpnesni yra. Tai manau, nebus problemų dėl powerbankų ir apskritai dėl visų daiktų. Dabar truputį apsidėjau į skyrius, nes žinau, kad būna prašo iš kuprinės ištraukt būtent ten kažkokias baterijas, dar kažką, tai susiskaidžiau truputį į skyrius, kad gal nereikėtų viską traukti iš kuprinės, nežinau. Čia yra laikikliai ir panašiai, tai jokios elektronikos, tik tais laikikliai. Čia yra pakrovėjai, ta prasme visi laidai ir truputis išorinių hardų, tai irgi nelabai turėtų prie ko prikipti. Čia yra prietaisai ir patys blokeliai pakrovėjų, ta prasme. Tai šitą gali paprašyti ištraukti. Ir čia yra grinai baterijos ir powerbankai. Tai šitą, nežinau, šitą skridau dabar lėktuvų prieš 3 metus. Prieš 3 metus. Tai aš nepamenu, ar prašė iš kuprinės ištraukti, ar tiesiog visą kuprinę stumia ir praskenuoja. Bet žodžiu, taip įsiskaidžiau, o šitie jau čia bus prie manęs, jeigu reikės išsitrauksiu. Šitas rankoje, čia prie manęs, šitas irgi kuprinė dronas. Gerai, manau, neblogai. Ai, dar bus šitas trikojas, kur dabar stovi kamera. Nu, bet čia. Blemba. Kuprinė sveria 10 kilų, tai vadinasi 2 kilogramus turiu nuimti. Okei. Okay. Galiu daryti viską paprasčiau, ta prasme, išėmė vieną maišiuką, jisai sveria 0,5 kilo, čia realiai laikikliai, kurie visiškai neįtakos, kad bus registruotam. Bet aš išsimsiu savo droną ir įnešiu kaip tiesiog rankoj pro, kai reikės matuoti ar sverti. O čia naisiau, tada aš telpu į mažiau negu 8 kilogramai. Blem, ar čia kaip powerbankai šiaip sveria, jie sudaro. Dronas 1,8, ten, tai realiai, va šitą vieną išbraukiu, šitas rankoj, čia kompas su tašė 5 ir čia 3 maišiukai, va, sudaro tiek svorio. Tai rankinis bagažas kaip ir užpildytas, registruotas bagažas irgi va, davė žmogus, atidavė, padėkojau, nes, blemački, būtų tekę važiuoti Vilnių, Kaune čianais, yra vienas kitas skelbimas, bet Vilniui tai matčiau, kad tikrai pardavinė, o Lietuvoje dabar, kiek žinau, visi turgeliai uždaryti ir, jau dabar taip nenueisi nusipirkti. Tai va, išgelbė situaciją. Tuos irgi sudėsiu į registruotą, čia viskas su tuo mokėjau, viskas patikrinta, pasverta. Ir dabar reikia pirkti bilietus. Tai jau sėsiu pirkti bilietų ir bandysim ištrūkt iš šitos pūgos. Gerai varo, neblogai. Tai va, gal kažką pamiršau, nežinau.
Gal jūs kažką akiliau pražiūrėt, sužiūrėt su akim, aš gal kažką pražioplinau, duokit žinoti. Bet man atrodo, kad ir viskas yra. Tai dabar bilietai, automobilis ir sveikatos draudimas. Tai va šitie dalykai. Ir tada dar biškiai reikės pasižaisti su kompiuteriais, kad su, nu, viską iš Windows'inių persikelčiau pas save į Mac'ą. Tiek failus, žodžius, svarbius dokumentus ir susižiūrėti su programom, nes kažkaip, nežinau, reikės gal bandyti Photoshop'o ieškoti kokių atmainų kol kas, nes plemački Photoshop'o gali prireikti, o on vienas M1 čipo šito silikoninio dar nepaleistas, Adobe'as Lightroom'as yra, bet su Lightroom'u tik tais fotografijas gali koreguoti, ten spalvas ir panašiai, bet ten jokių ten tekstų, ten kažkokių bairių nelabai padarysi. Ir mokytis Final Cut'ą, prisėsti porą dienų taip normaliai, rimtai. Nu, bet dar turiu laiko. Bandysiu dienas šaudyti kažkas tarp 14, 17, gal 16. Tam va tarpe ieškosiu bilietų pirktis. Tai šiandien tiek žinių, ačiū, kad buvot kartu. Ir susimatysime rytoj. Rytoj jau turbūt būsiu su bilietais, tikiuosi. Iki.